tas nuostabus jausmas, kai ginklai sudėti ant žemės ir tu lauki draugo prieš žuklę. O jisai va ten kažkur jau ir atvažiuoja. Sveiki, žiūrovai. Kaip matote, valtelė jau pripūsta. Ir šiandieną su Vilium vėlgi nusprendėm atvažiuoti pagaudyti ešerių. Va, Vilius sportuoja. Tai va. Kas mūsų žiūrėjote prieš tai mūsų laidas, tai visada važiuodam ant vakarinio. O šiandien nusprendėm atvažiuoti ant rytinio ir iki pietų. Vėlgi naujas ežeras. Ir kas mūsų stebėt, matėt prieš tai trijose laidose, kad tikrai neblogai pagavom žuvyčių, pagavome šerių ir 30 cm, 35, nu tikrai egzemplioriai gražus. Tai va šiandien nusprendėm tą mežį raiduoti, pailisėti ir nu, jau mes jį kaip ir įsilukštenom. Užtenka, kaip sakoma, nuvažiuosim gal nebent vėlai rudenį. Dabar vėlgi naujas ežeriukas, vėl nedidelis ežeriukas. Nu ir matysim, kaip mums seksis. Ir sakau, visiškai skirtingas būdas. Ne vakarinis, o rytinis. Iki pietų. Ryte rudenį iš tikrųjų sekasi gan sunkokai. Ne visada tas šerys būna aktyvus. Bet matysim. Kaip sakoma, kas nerizikuoja, tas negeria šampano. Tai va. Taigi, dėsime daiktelius. Žvejosim tau pačiu, kaip visada būdu. Tandemas, tai yra damasaliukai. Apačioj džigrigas arba galvakablis, viršui dropšotas. Gal pabandysim dar lydeką vieną kitą pagauti. Žiūrėsim, čia gausis. Kaip padiktuos sąlygos, taip ir darysim. Taigi, meškėje savo, kaip ir matot, susiruošėm beveik. Gisino mašiną pastatom, nešamės valtį ir į vandenį. Va. Ne visada reikia valčių priekabų. Mažuose žiūriukuose dažniausiai prieimų. Ir slipų nėra, ir tenka neštis. O taip netgi net ir smagiau, ne, Viliu? Mm-hmm. Ta tikroji žvejyba, ta tokia jaučiasi, kaip sakoma. Nes va, tvarai va, žiūrėkit, va, krantas. Kai jis seniau atsikeldavai, nendavai dviratuką. Nu. Tai dabar tu būtų nešivankai. Tai iš tikrųjų, bet tai taip ir būdavo. Ant tokį laikelį jūsų. Dabar aš nelabai matau. Būna einu, bet... Ai, o, vienas akmenys čia tokį pagėti. Kietas. Na, tai gerai, kad batai jie šiek tiek sulaiko šitie vandenį sauliukų, kai dėjau vandenin. Būtų žvejyba šlapiam kojom. Ką? Mažų varlyčių pilna. Jau yra? Va, kaip jau. Kai nekeista, kad jūsų. Ne, tai jeigu jau jo šoka į vandenį, tai čia... Į vandenį, va. Tai jau lydekos turi pradėti kepti. Mhm. Gerai, nu. O daiktai. Eisiu ir aš atsinešiu savo meškerą. Bet žiek, va, juda. O čia va iššokimas, va, vienas matom. Ten, va, aš matau žiek sėklius, o čia per vidurį.
Ne, tai šia mato slapų. Ir va žmogus jau gaudoma, tai jau ant kampo. Jau lydė, kas gauda? Reiškia, gal čia tas rytinis ir nevel tai bus? Štai taip atrodo mano tirli pirli. Tuo įsidėsim keletą guminukų. Užsidėjom geriau ant kampo. Iš karto, tai dabar ką mes čia bandysim? Bandyt gal reikia... Čia burašką. 7 gramus. Arba 6. Arba 6 ir pradėsim. Nuo... Ušėdo. Ir viršų, tai aš kaip visada myliu arba flitu startuot, arba basiu. Čia fancy krabas. Bandysiu gal flitu. O paskui žiūrėsiu. Aš jau... Oi, tu! Kalė. Ir nukalė. Ne nukalė, bet kalė. Ai, tu... Tu karočia. Vizil šedas. Palį grančiuką. Tik užmečiau ir kibimukas. Tai gerai, kad neužkibu. Ai, gerai, kad neužkibu. Ir dantyžė yra. Aha. Va. Tai gerai, kad neužkibu. Nedidukė, bet va. Tai įsivaizduo kalę ir ne, ir apdaužė visą gumą. Metimukas dar. Bet tik pasukau biškį. Supranti? Nu, mano. Kaip įdomu. Sakau žiūrovai. Pirmas metimas ir pirmas kibimas. Nedidelės rydekos, bet turėjau kėdimą. O dabar neša mane. Nu nieko to reikia vilių pasimti, nes liko krante. Valtį žiūrėkit, neša dabar prisitraukinėsiu, patikrinsiu valo stiprumą. Opa. Imk už gal vakablio, taip stipriau. O, varau pas Vilių. Matot kaip gerai. Apžiūrėk guminuką, žiūrėk. Į priekį, apžiūrėk, visą apdaužę patį į priekį. Tu jį taip, nu, su rankom praskės. Ir taip bum, bum, bum. Kaip jinai nepaėmė, liamo. Na ką, pirmi metimai. Pirmi metimai naujame žiūrė. Turėjom du lydekos kibimus. Bet ten taip nerimtai mes ją gaudėm. O dabar kiek čia gilio? 8,5. Jo, 8,5 radom liktai žuvį. Tai gerai, tai taip yra, per viršo šapu čia praeisiu. Savo spinę, ne? O taip va. Ir paduok tą. Kibimas buvo, nesupratau. Tai žinau. Kažkas truktelio liktai. Turiu. Aš sakau, kad kibimas buvo. O, duok spinę, gal reikia. Gerai. Bet tik prabeldžiau. Žiūrėk. O, ir ant viršau. Tai vyrai. Pirmas metimas, ne mano dar net metimas. Ir turime ešerį. Ir žegiluminis, pailgas. O čia jų yra, man yra geresnė. Ne, ne, ne. Čia iš tikrųjų paleisim, paskui būčiau klaidų padaręs, kad būrę nenusivestų. Va.
Va šitaip mes darom. Teisinga, o paskui suleisim. Nu, dar metimuką su Hanukė. Noriu pabandyti. Ale smagia. Taip sakyčiau. Duk, duk, tik tai. Aš sakau, kėvimas buvo, žinai. Nu, tu nusileis. Aš tai labai mažai užsidėjau svorio. Supranti. Bet matai, paėmė baltą su mėlynu. Reikės gal čia mums biškį. Kaip čia su gramu uždėjus? Šeši ten iš vis. Bet aš galvoju. Septynis. Galvoju, kad reikės padauginti. Dugnas visai ganėtinai, visai toks, visai nieko. Puskėtis toks, sakyčiau. O tu įsivaizduoji, tu man perdavinėjai meškerį ir jie, tai jis tokias ant pauzės biškį trukdėjami. Šiaip gerai, Joana. Įdomi. Gali užbelst. Anksčiau paėmės. Va, kaip tu įrodėjai, va čia va. Va taip kažkaip. Ir tada visai gerai. Na, kur reikia mesti. Tu atsikeisim visi. Čia šiandien kažką. Va, va, sakau, gėliau reikia mesti. Aš net galvoju, kad reikia tuoj, va, svorį pat. Kiek gramų tavo šitai? 2,8. Ir jis 6 gramus taip pat mūsų? Nu, tai aš tau sakau. Tu matai, kokį jautrumą. Čia sakau, kosmosinė meškerė. Tuo prasme. Čia ranko yra arklys, čia gyvulys, ne meškerė. Turi? O nagai per linkę. Bet ne tas čia pirma. Bet geras buvo kliaus, ne? Nu, bet va. Nu, vis tiek, nu, tai pirmi metimai, naujas ežeras, tai ką tu nori. Va, vis tiek. Ir žiegodžiai surijas. Viską, nu, žiūrėk, čia 2,5. Čia gali būti, žinai, Viliu, kad čia reikia dėti didesnį masalą. Kiek tu gramų ten, ne? 7. Nu, du apie tą, jau po vieną tu. Atsileisim, reitė, nes dabar gali ką, kaip geras. Dar neaišku, kokio jie nori pravedimo, žinai. Ar lėto, ar staigesnio. Nu tai, du kebimai, žinai, nu daugiau buvo kebimo, ne du. O, po valtim, bet tokie, ne, pieštukai. Jo, pieštukas. Jo. Bet žiūrėk, daugiau ant viršaus pakibo, realiai. Bliamo kaip įdomi. Šalia, va, tai. Ai, dar nieko buvo, aš sakyčiau. Šalia, va, jau. Jau, va, mes realiai, reiškia, užplaukėm ant galvos, gal jam biškį netyčia, žinai. Bet dabar neaišku, ant ko išėjėm. Geriau ir neįdžinau, jeigu jis kimba, čia šalia ir būdama. Ne, tai dabar jau nekeliam, jau nenervuojam. Metimus, reiškia, reikia netolimus daryti. Jo, jo, čia pavartėm. O, jau, man įdomesnis, kaip sako. Kaip smagiai. Nu va, keisim tašką. Taškė 3. Ai, 4 pagavo. Ir dabar paleidžiam. Kodėl mes taip darom, nes nenorim, kad... Begauna. Ešerys nusivestų kitus ešerys toliau. Va, ate. Na šiaip, ne patys mažiausi, varėkit, toliau gyvent. Gerai, kėdim buvo. Pažiūrėk. Ir aišku, ir čia yra šerių. Važiūrėk, mūsų eina šitie, kur paleidom. Pažiūrėkit, kaip sėkmingai nusileido mūsų paleista žuvės. Ir žiūrėk, prieš tų, prie savos kebros atsistojo. Žiūrėk, bum, įdauna. Geras, čia koks kadras geras. Vat, matai, kai jis eina. Pakėlo iš karto. Ir pakėlo kažkas iš karto.
Nu, kažkaip čia reikia pasižiūrėti, gal apsiplauksim iš kito kampo, gal paduosim. Nu, tai kada didesnis nei prieš, tai tie buvo. Ir pakilę irgi, ne? O štai, bet matėm tikrai didesnių. Pieši didesnių. Manau, kad kanadinių. Va, du pagavom. Vienas iš Amerikos, kitas iš kakanotos. Bet mano napačios, va, užsidėjau tik tai džigrigą pagaliuką ir iš karto kliovas buvo. Būna sušala rankos, bet pakai nesušyla. Tu namas. Ir netali laiko paėmės rakės. Va, aš sakau, ir man tai buvo. Ir nieko nejaučiu. Na. Pradėjau temti ir būkit su rankuo. O čia tai smūgis, net spiningas iš rankų pasilopo. Na, panašu, kad kažką išvargom. Tik tai, eik, tada kaip nudaužyta. Matai, jie natūralkės nori. Trys kėbimai per traukimą. Ir du labai didelių, o vienas mažiukas. Tik nelabai čia sakyčiau. Nelabai didelis. Ir žiūrėkam, ant basio to žalio, matai. Šitą tada čia. Nu, pabandom žuvytę. Šiabas. Šiaip brač neturiu. Šiaip gal sudirbtų, žinai kas. Šerį šrimpas tas. Klausimas iš tikrųjų. Atsargiai labai eimo. Ir tas spalva vis tiek. Ir žiūrėk apačioj į darbą išnė. Aš tau sakau, jie kalą mums pavaltim. Bet kokio jie čia hrieno susibozavo. Tau valtim. Tup, tup. Va, dešiniau numečiau, sakau, grinai dumblo daugiau jaučiasi. Nes jau 14 gramų, jau aš jau įskestu į to dumblą jau. Atei čia. Tada. Na, biski gražaisnis. Ant 4 gramų. Kas nuėjo? Ai, ne. Toks dydis, kad... Nu, vasironi. Wow. Aš sakau. Biškiai, sai gražiai. Vat, pasižiūrėjau, kad ant tavo šviesaus kimba, aš uždėjau tą šiek flėtą. Šviesesnį ir... Net spinningą, nepamatau. O, nu bet va tokie va. O, po 200 gramų. Čia tai žiūrėjus, tas kokį 50, nedidukas, bet... Nu bet kažką atgulėm kokiškai gal. Ir labai neaktyvus užgulimai. Užgulimai tokie lengvai. Kitas
taškas. Dar viena porcija. Dar viena porcija pieštukų. Eisim toliau ieškoti. Nu, vėl nauja vietelė. Ir vėl ešeriukas. Ir apatinė uodega užsimeta. Vienu žodžiu, šiandien tokį kol kas. Stebuklų nėra. Bet buvo stambesni. Su echolotu randam didesnių, bet kažkaip nerandam vaistų jiems. Nerandam pravedimo, gal nerandam spalvos, gal nerandam kažko. Bet žuvį randam. Kažką pagaunam. Kaip sakoma, pirmas kartas ežere naujam visada yra sudėtingas. Nebūna, kad... Nu, būna, kad atvarai iškart į taiką. Čia reiks vargt, vargstam, trasim, pagausim. Kol kas netrandam. Žiūrėk, tu nufilmuosiu. Traukiu dabar po 4 kibimų per pravedimą. Įsivaizduokit, kas bus ant kabliukų. Ant vieno nieko. Kitas yra. Tuoj trauksim. Dirba viskas, kas šviesu šiandien, aš pastebėjau. Ir tau ant šviesaus, nu, dar mėlno, ne? Va, žiūrėk, ant medučio. Ant šito dirba. Ant šito kimba. Ant tokio. Tuo įdėsim ant abiejų kabliukų. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Vienais, 14 gramų. Kabinu per nosytę. Prieš tai pagavau su basu. Didžiai, kai nestebino, tai bet išdėsim. Irgi išdėsim tą patį. Na ir pasimatyti. Šiandien viskas kimba palį valdį. Nu ką, užmečiau. Bandysim. Su flitais ką tik nuskendo. Ir kibimai ant tokios žiaurios, ilgos pauzės. Tokia grynas rudeninis ėmimas, kaip sakau. Realiai džiaugtis yra tuo, kad beveik kur sustojam, visur kažką pagaunam. Tik tai, kad dydžiai nestebinam. Bet stojam ne ant tokių, tikrai. Stojam tikrai. O. Epa. Jėmė. Bet jau taip pat irgi. Opa. Tai suvaizduokit, kokią dydžią čia gimba, jeigu aš jau net... O. Nu, tu bliamba. Jis brandi nusileidžia, va, ir aš biškiai suvidinu. Nu, girdėjai pravečiu. Iš rytės tik tai prasisuko. Eikt. Nu, jau toks, jau ir jie. Kaip pažiūrės? Va taip šiandien varom. Kimba, nukanda, nukanda, nukanda. Ir iš toli, va, aš tau sakiau, jie toli. Tai gražiausia? Nu, tai šios dienos geriausias, kol kas čia. Be mano, taip, kur nepagavau. Nu, va. Tai ir radom ešerį ir iškibo tas gal ešerys pagaliau. Gerai. Žiūrėjau, dabar papučiai. Jo, atkilo, žiūrėjau. Atėjau, jaučiau.
turiu kažką gerą. Lydėka. Turiu gerą kažką. Eik, tu žiūrėk, nekyla, sustojo. Grinai sustojo, žiūrėk. Žinai, kai iš gylio iš 10 metrų, tai įdomu. O svorio tai turi, žinok. Mūsų vairuotiškai. 9.5 tada ir įraitėm. 9.5 įraitėm, įraitysim ir 35. Graži. Graži. Kyla. Graži. Ai, kaip įlupytės kraštą. Ai. Tik susvartė, matei, ir mačiau, tai nieko, gerai. Gaila, nu ne? Gaila. Gaila, nu būtumėm nuot nufotkinę. Ai, nu nieko. Žiūrėk. Gūdžiai. Žiūrėk. Gūdžiai pradėjo iki... Savo trešdalį kūno. Bet tokius ir varom šiandien. Nauja ežero. Persimėtė man rimtų žuvų, liko kelios, atsikabino labai gerai, bet va, šiandien veikianti spalva geltona, štai iš ryto turėjau du kebimus, dabar, nu ką, bandom lydeką, turiu malandėlę, reikia pagauti lydeką, šeimininkė prašė. Gera, gera. Žinai, šona, su žuolėm gal atrodė, kad gera, bet lydys yra. Opa. O, žiūrėk, ir su lapu, tai tau gera, tai nieko čia gero. Tik su žuolė, žinai, atrodė, kad labai jau čia gera. Ar užmetiu, kur į tiek kibo, sakau lygiai ten pat. Jo, tai va čia ryte mažytė tarėmė. Ką, antra šiandieną. Iš tikrųjų buvo geresnių. Nedidelė, vizžu. Aš sakau, kad čia. Bet vieną kartą kalė, tai antrą kartą. Rankomis jėmsi? Taja. Bet vėl čia kyla, iš viršų kyla. Ana, peilis. Gal dar jakas nors kirs. Ar varo? Išsižioji, žiūrėk. Mes įsigandę. Aš to iš... Du kartus įsivaizduok, tu ten dvi lydekos vėl gyveno. Oi, galėjai tu ne čia įkrysti. Palaugi, paleisim. Durstu visai. Nu, profesorė, davai. Čia jau mačiau, konkrečiai atsisakau galą. Bak, žiūri tik tai. Bet silkė irgi, bet va yra. Persimėtė nuo lydekų ketvirta. Nu, mažytės, bet... Bet, kaip sakoma, ta ne ešerio, ne pagavimo. Tai smagiai kompensuoja. Ir fišapas. Vizilčiadas yra, sakau, kosmosas, ne? Gal fotkę padaryt?
Так было на плавки. Решали. Давай. Na ką, pabaigėm žūklę, kaip ir sakėm, išplaukėm ryte, ant rytinio, ir pabuvom iki pietų. Nu ir ką, nieko gero nepagavom, kas liečia didelį ešerį. Tikrai, šiaip žuvies radom, viskas gerai, pačiam gale gerai pasismaginom su lydekom. Ir, bet irgi, nei vienos įmamos, visos mažytės, bet pagavom. Penkias lydekėlės, iš tikrųjų per kokį 40 minučių čia atvarė vieną kampą. O kas liečia ešerius, plaukėm nemažai ežero vis apsiplaukėm. Radom gal kokias 6 vietas, kur jisai kabaliojosi. Bet labai, labai įdomiai viskas vyksta, nes iš pat ryto dar koncentruotai radom ešerio. Paskui, nežinau, apie 10 nuo 10, pavieniai, vienas, du, labai pavieniai ešeriai. Tai va, šito ežero nurašyti nereikia, viskas čia su juo gerai, tikrai yra didelių ešerių, matosi, simbolių radom, visko radom, bet neįkalbėjau. Gal sistemą netitaikėm, gal dar kažką nubandėm visko. Tai va, bet jau, kaip sakoma, pirmas kartas atvažiavus prie ežero, tai visada yra namų darbai. Jau dabar antrą kartą atvažiavę, biškį darytume šiek tiek kitaip, daugmaž atsirinkom gumas, spalvas, jau daugmaž atsirinkom svorius kokius, na to taip, namų darbai, antrą kartą tikslingiau dirbti. Kas liečia lydekas, tai tikrai kimba, ir dabar per pietus išplaukus tiek pagauti, jeigu nuo ryto ar gal ant vakarinio, tai čia gal galima apskritai jau pridaužyti daug. Tai vat klausimas didelis, kaip čia su jom. Gal tikslinga būtų čia tiesiog lydeko tvaryti pagaudyti, nes labai smagiai. Gal ir tų didelių pasigautų, nes tiesiog tokioje vietoje papuoliam, kad gal tos mažos skimba. Tai va, tiek žinių, nuotaikos tokios biški liudnokos, kad nepagavom to didelio, bet nu, pažvavom, laiką gerai praleidom, oras geras, smagu viskas šiekia. Tai ką, ačiū, kai žiūrėjote, ir iki susitikimų kitais kartais. Prenumeruokit kanalą, klauskit, rašykit. O mes susimatysime su jumis jau kažkur kitur. Gal ir čia atvažiuosim, o gal dar bandysim kokį naują telkinį. Gal grįšim į prieš tai buvusį, kur tų gražių ešerių pagavom. Gal reikia aplankyti Elektrėnus, gal Kauno marės. Na, pabiškį, žiūrėsim. Tai atėkėm ryte. Susimatymą.